Kas yra ūkininkas? Agronomas. Veterinaras. Buhalteris. Ekonomistas. Inžinierius. Inovacijų taikytojas. Vadovas. Ir tai dar ne viskas. Pardavimo vadybininkas. Grūdų biržos ekspertas. Pirkimo vadybininkas. Miškininkas. Mechanizatorius. Ekologas. Darbų saugos ir priešgaisrinės saugos specialistas. Gerbiami ūkininkai, didžiuojamės jumis ragaudami tvariai užaugintus lietuviškus maisto produktus ir sakome, kad niekas negali ginčytis, jog esate superherojai. Jūsų galvoje sukasi šimtai minčių, verčiančių kasdien tapti vis kitos profesijos atstovu, o juk taip norisi daryti tai, ką geriausiai išmanote – būti 100% ūkininku. Mes, konsultantai, skubame į pagalbą sakydami, jog ir superherojams reikia patikimo partnerio, kad galėtumėte kokybiškai atlikti kasdieninius darbus. Konsultuokitės ir 2021-aisiais. Bendradarbiaukime spręsdami kiekvieną svarbę jūsų ūkio verslo situaciją ir drauge kurkime jūsų super ūkį.